Labas vakaras. Jūsų dėmesio laukia Inedžinios. Kviečiame žiūrėti. Sūnaus sumušimu įtariamas valstietis atskirtas ir nuo šeimos, ir nuo partijos. O Kėdainiuose nužudyto berniuko byloje nauji įkalčiai. Įtariamųjų šlapime narkotikų pėdsakai. Antivalstybinė propaganda skleidusiam kanalui neleista vartoti Lietuvos vardo. Vis netyla kalbos dėl smarkiai permokamų vaistų. Šį kart valdantieji nusitaikė į vaistinių tinklus, Eurovaistinė ir Kamelija. Na, o kai kuriems kauniečiams vaistų tikrai nereikia. Spaudžiant speigų, jie maudosi Nemune. Nuopolis blaivybę propaguojančioje ir prieš smurtą kovojančioje Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungoje. Jos narys Varėnos skyriaus pirmininkės pavaduotoja Žydrūnas Marcinkevičius savo atžalą auklėjo elektros laidu. Už tai parą praleido areštinėje. Dėl politiko veiksmų pradėtas ikiteisminis tyrimas. Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos Varėnos skyriaus pirmininkės pavaduotojas verslininkas Žydrūnas Marcinkevičius parą praleido areštinėje. Ten atsidūrė už tai, kad praėjusią savaitę sumušė savo 8 metų sūnų. Jį 45 metų politikas ir verslininkas auklėjo ne bet kaip, o elektros laidu. Medikai vaikui diagnozavo juosmens ir kairės plaštakos sumušimą. Jis gydomas ambulatoriškai. Dėl berniuko sumušimo pradėtas ikiteisminis tyrimas. Penktadienį po pietų į vaiko teisės apsaugos skyrių paskambino mokyklos ryto pro gimnazijos mokyklos direktorius Vasiliauskas ir informavo, kad 8 metų berniukas galimai sumuštas yra, kadangi vaikus skauda nugarytę. Mokytoja patikrinasi, iš tiesų pamatė, kad yra mušimo žymė. Tėvas esą izoliuotas nuo berniuko, jis liko namie su motina. Pirminiais duomenimis šeima tvarkinga neįtraukta į socialinės rizikos šeimų sąrašą. Kaip motina informavo, kad tai kaip auklėjimo priemonė buvo panaudota, tas fizinis smurtas. Na, aiškinsimės priežastis, dėl ko buvo vaikas mušamas ir siūlysim pagalbą, psichologo pagalbą vaikui, psichologo pagalbą tėvams, pozityvos tėvystės kursus. Jeigu tai bus paaiškės, kad tai iš tiesų jau kaip auklėjimo priemonė buvo panaudotas smurtas. Valstiečių sąjungos Varėnos skyriaus pirmininkė Jadviga Čeplikienė bendrapartiečio poelgį vertina neigiamai. Nuspręsta Marcinkevičių pašalinti iš partijos, su pačiu politiku susisiekti nepavyko. Kalbėjau vakar iš karto, aš pati vakar sužinojau ir vakar kalbėjau iš karto su juo. O ką jisai sakė, kaip jisai aiškino? Jis sakė, kad nieko čia baisaus neįvyko. Valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis sako, kad bendrapartiečio smurtas prieš savo sūnų yra smūgis ne partijai, o visuomeniai. Jeigu šnekėt apie partijas, aš manau, kad tikrai mes atrasime visose partijose, visose visuomenės grupėse žmonių, kurie savo vaikų atžvilgių yra naudoja vienokias ir kitokias priemonės, kurias nuo rytojaus bus nebeįmanoma naudoti. Jau dabar buvusio valstiečių nario Marcinkevičiaus akibrokštas prieš pat neįlinę Seimo sesiją, kurios metu ketinama priimti fizinės bausmes vaikams draudžiančias įstatymo pataisas. Dėl to jau rytoj spręs parlamentarai. Keturmetį mažylį Kėdainiuose mirtinai sumušė jo artimieji buvo apsvaigę nuo narkotikų. Tai patvirtino policijos pareigūnai. Ir biologinė berniuko motina ir jo patėvis jau davė parodymus nusikaltimo vietoje. Todėl artimiausių metų paaiškės ir žiaurios egzekucijos eiga. Aiškėja vis daugiau Kėdainiuose mirtinai sumušto berniuko egzekucijos aplinkybių. Nustatyta, kada buvo įtariamieji ir motina ir jos sugyventinis Gediminas Kontenis svaiginosi narkotikais. Manoma, kad ir nusikaltimą jie įvykdė apsvaigę, jų šlapime rasta metamfetamino, nors jie teigia rūkę žolę. Mes remiamės objektyviais duomenimis, tai tiek, kiek yra patys pripažinę, jie kalba apie tam tikrą vietą gal narkotikų rūšį, o ekspertiniai duomenys duoda pagrindą manyti, kad yra vartoti metamfetamino. Tiesa, kratų metu būtė jokių narkotinių medžiagų neaptikta, tačiau ant sienų ir grindų matėsi daug kraujo dėmių. Abu įtariamieji Monika Kaziukaitytė ir jos sugyventinis Gediminas Kontenis jau davė parodymus nusikaltimo vietoje. Proceso dalyviai šiuo konkrečiu atveju įtariamieji turi pademonstruoti visą proceso eigą, kalbant apie nusikaltimo padarimo aplinkybės. Tai yra, kuriam kambarį, kurioje vietoje, kokiais daiktais ir kurias kūno vietas buvo sakykime, mušomas vaikas. Vaikas buvo mušomas tiek ranka, tiek diržu ir įvairias kūno vietas. Byloje apklausta ir beveik 150 liudytojų, kaimynai, darželio, kurį lankė mažylis darbuotojai, įvairių tarnybų specialistai. Kai kurie jų jau neteko savo postų, dėl kitų veiklos atliekami tarnybiniai patikrinimai.
Kauno pareigūnai toliau narplioja sudėtingą prievartavimo bylą, sukrėtusią Vilijampolės socialinės globos namus. Kol kas iš 9 nukentėjusiųjų pavyko apklausti tik trečdalį. Prokurorai netmeta galimybės, kad byloje gali daugėti ne tik nukentėjusiųjų, bet ir įtariamųjų. Kaune iškėja ir dar vienos sudėtingos bylos aplinkybės prievartavimo atvejai Vilijampolės socialinės globos namuose. Apklausus tris nukentėjusiuosius paaiškėjo, kad jie buvo išnaudojami apie metus, o prievartą patyrė nuo 1 iki 3 kartų. Šiandieną yra šiems vaikams teikiama socialinė pagalba ir dirbama su globos namais Užuovėje, kurie yra Vilniuje. Apklausos tikrai ganėtinai yra komplikuotos. Bet tikrai galima gauti informacijos reikšmingos tyrimui ir šiandieną jos yra jau pakankamai kalbėti apie tam tikrą laiką, kalbėti apie tam tikrą nusikaltimų skaičių. Tai, žodžiu, mes jau matom visą tą vaizdą, bet taip yra tam tikros problemos bendraujant su nukentėjusiais. Taip pat planuojam apklausti visus globos namų darbuotojus. Netmetama, kad įsibėgėjus tyrimui ir nukentėjusių ir įtariamųjų gali daugėti. Netmetu tos galimybės, nes, kaip minėjau, atliekami intensyvūs tyrimo veiksmai ir šioje byloje sudaryta tiek tyrėjų, tiek prokurorų organizuojančių ikiteisminio tyrimo grupė ir gali taip atsitikti, kad mes atlikdami proceso veiksmus matysime dar kitą vaizdą. Visi iki šiol nustatyti nukentėjusiai berniukai, 8 nepilnamečiai ir vienas sulaukęs 20, juos seksualiai išnaudojo 17-metės. Visi asmenys tiek nukentėjusiai, tiek įtariamasis turi protinę negalę, jų psichologinę bei psichinę būklę tirs ekspertai. Antivalstybinė propaganda skleidusiam kanalui neleista vartoti Lietuvos vardo. Pirmasis Baltijos kanalas apkaltintas dezinformacijos apie įvykius Lietuvoje skleidimu. Latvijoje registruotam pirmajam Baltijos kanalui nepavyko gauti išskirtinių teisių televizijos programos Lietuvos laikas ir rusų kalba transliuojamos programos Litovskaja vrėmė pavadinimus. Ir nors tokia laida iš šio kanalo programos tinklelio greičiausiai niekur nedings, šio pavadinimo Lietuvos Respublikos įstatymai negins. Kokios buvo intencijos, tai tiesiog užregistruoti prekės ženklą, būtent tokiu vardu Lietuvos laikas, ir tam prekės ženklui taikyti atitinkamai jį užregistravus, jam būtų taikoma visa apsauga atitinkama. Tai iš tikrųjų, kaip pavyzdžiui, kitas koks nors, sakykime, subjektas nebūtų galėjęs jau naudoti tokio prekės ženklo tokiu pavadinimu Lietuvos laikas. Tai būtent tos garantijos ir nebuvo suteiktas, kad nebus tam valstybė nesaugos jų, sakykime, nesuteiks apsaugos jų šitam prekės ženklui, kaip yra tradiciškai saugomi prekių ženklai, ar tai patentai ir visa kita intelektinė nusavybė. Tokį sprendimą teisingumo ministrė Milda Vainiutė priėmė gavusi specialistų rekomendacijas. Atsižvelgta ir į tai, kad pirmasis Baltijos kanalas nesilaikė Lietuvos Respublikos įstatymų ir nebendradarbiauja su Lietuvos radio ir televizijos komisija. Taip pat skleidianti valstybinę propagandą ir tikrovės netitinkančią informaciją apie 1991 sausio 13-osios įvykius Lietuvoje, dėl ko šis kanalas jau anksčiau buvo sulaukęs griežtų sankcijų. Subijota buvo iš tikrųjų dėl ankstesnių kai kurių laidų. Aišku, tos laidos nebuvo susijusios su šituo registruojamo prekės ženklu. Pasekmės yra labiau ne tiek laidai, kiek transliuotojai, kuris nori užregistruoti savo prekės ženklą kitai laidai. Teisingumo ministrė teigia, kad nors skatinama nuomonių įvairovė, su dezinformacija bus kovojama ryštingai, juo labiau, kad šiuo atveju platinama prisidengus Lietuvos vardu. O pirmojo Baltijos kanalo programų turinys daugeliu klausimų atkartoja Lietuvai priešiškos propagandos nuostatas. Konservatorių kandidatams į partijos pirmininko rinkimus nepavyko nuversti Gabrieliaus Landsbergio. Jam partiečių balsai pergalė užtikrino jau pirmajame ture ir partijos vairą patikėjo dar 4 metams. Praėjusį savaitgalį Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos nariai traukė prie balsadėžių. Iš daugiau nei 15 tūkstančių partiečių balsą atidavė kone 9 tūkstančiai. Jų sprendimas lėmė, kad partijai ateinančius 4 metus vadovaus dabartinis lyderis Vytauto Landsbergio anūkas Gabrielius. Jis surinko pus-6 tūkstančių arba 62% balsų. Išsiūlysiu keletą pakeitimų ir partijos įstatams, kurie galėtų, mano nuomonė, esmingai kreipti ir mūsų partijos veiklą, pobūdį ir taip, kaip mes būsime vertami visuomenė. Tai aš kalbu pirmiausiai apie atvirus rinkimus. Aš siūlysiu, kad partiečiai patvirtintų galimybę kitose partijos rinkimuose, vidiniuose rinkimuose, kad galėtų dalyvauti ir ne partijos nariai. Tai kviesime visuomenę irgi įsitraukti į Tėvynės sąjungai svarbius klausimus, tuo parodant, kad tai nėra vien tik tai mūsų klausimai ir mes nesame uždara tvirtovė.
Antroje vietoje liko krikdemų flangui atstovaujantis Paulius Saudargas su beveik 1700 arba 19% balsų. Žygimantą Pavilionį palaikė 12, o Mykolą Majauską 7% balsavusių partiečių. Dar prieš rinkimus Gabrieliaus Landsbergio oponentus savo laiške kritikavo Vytautas Landsbergis prikišdamas, kad pastarieji siekė suskaldyti balsus ir neleisti jo anūkui patirti pergalės pirmajame ture. Tokių kaltinimų kandidatai ginasi, tačiau pripažįsta, kad vertybinė takoskyra lieka. Pagrindinis dalykas, kurį aš sakiau visada ir šio rinkimų kompanijoje, kad mes turim nepamiršti tas, kas mes esam. Tai esam konservatoriai, krikščionys demokratai, politiniai kaliniai tremtiniai, tautininkai. Mes esam tradicinė partija, kuri jau kelis dešimtmečius gyvoja Lietuvos politiniai sistemui. Žmonės mumis pasitiki, nes mes už valstybę, mes už krikščioniškas vertybės, už moralę, už tautiškumą ir už visų rūšių Lietuvos nepriklausomybę. Tai mano supratimu nereiktų išduoti žmonių lūkesčių ir būti savimi. Tai dabar, kaip jūs ir pati minėjot, šiek tiek pirmininkas kartais liberaliau masto, tai aš tikiuosi, kad partija vis tiek partijos dauguma apibrėžta kryptį tokią tradicinę kryptį. Konservatorių pirmininko rinkimai surengti anksčiau nei planuota, to paprašė pats Gabrielius Landsbergis, panoręs pasitikrinti savo pasitikėjimą partijoje. Jis buvo kritikuojamas dėl pralaimėto antrojo Seimo rinkimų turo ir nenoro formuoti koalicijos su valstiečiais. Savaitgalį Kaune vyko darbo partijos suvažiavimas. Naujoji pirmininkė pasitvirtino savo komandą ir pareiškė sieksinti, kad partija būtų opozicijoje, nes tik taip tikisi ją ištraukti iš politikos užribio. Živilė Pinskuvienė kritikavo anot jo susimovusius buvusius kolegas, kompetencijos stokojančius valdančiuosius ir opoziciją, pavadinusi ją nei mėsa, nei žuvimi. Panašu, kad darbo partija galutinai išslydo jos įkūrėjų Viktorui Uspaskichui ir jo šalininkams iš rankų. Uspaskichas suvažiavime nepasirodė, jokių žinių apie save nedavė. Iš partijos nepasitraukė, bet pozicijas joje praradę senbuviai, entuziazmų netryško ir paramos naujajai vadovai nedemonstravo. Nepaisant to, gausiai susirinkę darbiečiai beveik vienbalsiai patvirtino visus 6 Pinskuvienės pasirinktus pavaduotojus, ne 3 iš jų moterys. Moteris tai yra gėris ar blogis? Reikia pasidžiaugti, ką turim, tai grožį turim. Pasakykit, tai gėris ar blogis moteris? Moteris tikrai yra gėris, vyrus mes gerbėm ir mylim, ir tikrai šios moteris, kurios yra pavaduotojas, aš jomis pasitikiu, jos yra labai darbščios ir rezultatai tikrai, manau, bus patys geriausi, viskas dėl Lietuvos žmonių. Pavaduotojais tapo ir Seimo narys Valentinas Bukauskas, Telšių meras Petras Kuizinas bei buvęs kultūros ministras Šarūnas Birutis. Taip pat buvo pakeisti įstatai. Užkirstas kelias į partiją grįžti po Pinskuvienės išrinkimo iš jos išsilakščiusiems, o garbės nariams kištis į vadovavimą. Naują suvažiavimą teko rengti po to, kai pernai gruodį darbo partijos vadove, netikėtai išrinkus Širvintų merę Pinskuvienę, jai nepavyko skubiai suformuoti kitos vadovybės. Dėl to Teisingumo ministerija atsisakė ją registruoti pirmininkę ir partijos vairas laikinai buvo Bukausko rankose. Kol kas darbo partija nėra opozicinė. Vieninteliai du darbiečiai Seime, Bukauskas ir Petras Čimbaras, palaiko valdančiuosius, nes yra prisišlyję prie socialdemokratų frakcijos. Sugiharos fondas Diplomatai už gyvybę paskelbė metų tolerancijos žmogų. Šis išskirtinis apdovanojimas šiemet atiteko rašytojai Vandai Juknaitei. Jau 16 kartą Kaune išrinktas tolerancijos žmogus. Rašytojai Vandai Juknaitei šis garbingas titulas suteiktas už kvietimą susitaikyti su visos tautos tragedija holokaustu bei raginimą užmėgsti naujus dialogus su žydų tautos žmonėmis. Turėtume iš savo turimų resursų atskirti nedidelį žemės plotelį reikalingą namui pasistatyti. Sodybvidėje įsteigti reikia 10 arų. Ir tą žinią kartu su žinia, kad čia galima gyventi, kad čia Lietuvoje galima gauti teisę gyventi kartu, reikėtų nusiųsti į šventąją žemę. Gal atsirastų žmonių, kurie norėtų išvažiuoti iš karo, kur visiškai arti karo liepsnai. Pasak Sugiharos fondo atstovų, išrinkti tolerancijos žmogų kasmet vis sunkiau. Tenka išspręsti ne vieną dilemą. Šiemet tarp nominantų dar du vardai – rašytojo Mariaus Ivaškevičiaus ir žurnalisto Domo Burkausko. Kartais labai sunku apdovanoti žmogų, kuris kryptingai dirba visą gyvenimą ir pasi nėra tokių kažkokių blyksnių. Jisai tai daro nuolat, nuosekliai ir labai ramiai. Tai mums buvo toks pakankamai didelis iššūkis, kaip tokius žmonės įvertinti.
Tradiciškai tolerancijos žmogus apdovanojamas skulptoriaus Edmundo Frėjaus kurtu atminimo medaliu ir diplomu. Šį vertinimą yra pelnę žurnalistai Algimantas Čekuolis ir Mykolas Drunga, atlikėja Jurga Šeduikytė, poetas Tomas Venclova, kunigas Arūnas Peškaitis bei daugelis kitų. Valdančioji Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga nusitaikė į vaistinių tinklus Eurovaistinė ir Kamelija. Aiškinsis, ar jos nėra sudariusios konkurencijų ribojančių susitarimų. Manoma, kad dėl jų gyventojai permoka už vaistus, o jų išleisti pinigai žeria papildomą pelną vaistinėms. Kodėl vaistai tokie brangūs? Pasirodo, kad dėl to gali būti kalta vaistinių sukurpta pelno slėpimo schema. Įtariama, kad didmenininkai, vaistų gamintojai ir platintojai vaistinių tinklams Eurovaistinė ir Kamelija sumoka lentynos mokestį tam, kad būtent jų vaistai atsidurtų vaistinėse. Dėl to vaistinės turėtų sumažinti medikamentų kainas vartotojams, tačiau to nepadaro, o pelnas nugula į vaistinių tinklų įsteigtas dukterines įmones. Kaip žinia, lentynos mokesčio taikymas riboja konkurenciją vaistų rinkoje. Į vaistinių tinklus patenka tik susimokėjusių gamintojų ir platintojų vaistai. Be to toks mokestis gali sukurti prielaidas vaistinių tinkluose platinti brangesnius vaistus. Įtariama, kad vaistinių tinklai pasinaudodami dukterinėmis įmonėmis gali slėpti jiems sutiktas didmenininkų nuolaidas ir taip užsitikrinti didesnį pelną. 2010 metais vaistinių tinklas Eurovaistinė ir Kamelija valdančios įmonės atskiria savo rinkodaros padalinius. Ir juos registravo kaip atskiras bendrovės UAB EVRC ir UAB reklamos klaida. Kreipimasi paskatino vasario 3 dienos laikraštyje verslo žinios publikuotas straipsnis, kuriame nurodoma, kad tiek UAB EVRC, tiek UAB reklamos klaida galimai yra panaudojamas kaip lentynos mokesčių surinkėjai. Tokius kaltinimus vaistinių tinklai neigia. Vaisto kaina yra reguliuojama. Vaistinių rinka yra be galo reguliuojama rinka. Antkainis, mažmeninis antkainis, didmeninis antkainis, PVM-as. Jeigu aš sakyčiau, iš ko susidaro vaisto kaina, tai jeigu imtumėm tokią tarsi piliulę, tai iki 85% vaisto kainos yra gamintojo kaina. Plus yra didmeninis antkainis mažmeninis ir plus dar mokesčiai valstybei, kurie sudaro 21%. Tai yra vat, štai tokia sudėtis. Ar vaistinių tinklai Kamelija Eurovaistinė ir jų dukterinės įmonės nėra sudariusios konkurenciją ribojančių susitarimų, dėl kurių vaistų kaina nemažėja, aiškinsis konkurencijos taryba. Nors laukė speigas, sveikuoliams tai ne motais. 14 minučių pasimankštinė jie drąsiai nėrė į ledinį Nemuno vandenį. Tokiamis maudynėmis kai kurie mėgaujasi bent kartą per mėnesį, o kai kurie ir dažniau. Žiemą Nemune turškėsi ne tik gražuolės gulbės ir pulkasančių, savaitgalį vandens šaltumą patikrino ir dešimtys entuziastų. Žvaliai nusiteikę Kauno ruoniai 14 minučių intensyviai mankštinosi, bėgdami Panemunės miško takeliai sušilo ir būriu puolė į ledinį vandenį. Įprastai tokios maudynės trunka kelias minutes, įbėgus kelis kartus atsitupiama ir brendama į krantą. Labai smagu. Tai mes irgi kitai lampėdžiuose. Smagiau čia biškį seklu. Tai va taip reikia brist giliau, smagiau daug, kaip iš karto neriva. Geras, šilta, šlapia, džiugu. Ar dažnai maudotės? Kars nuo karto prisijungi prie ruonio. Sveikuoliai tikina, kad ledinėmis maudynėmis mėgaujasi kone kas savaitę, o kai kurie atviravo, kad tai daro jau 25 žiemas. Mūsų sielo šiandien šventė! Atėjau nėjo man 10 metų. Labai smagu, labai smagu. Dažnai. Kiek jau laikų 25 metų? Jautiesi kaip naujai gimęs. Ar dažnai maudotės? Nu ne kiekvieną dieną, bet kiekvieną savaitę. Kauniečiai ruonių maudynės visada organizuoja vasario mėnesį ir juose dažniausiai dalyvauja kelios dešimtys sveikuolių. Grūdinimasis ir šitas maudynės tarnauja ir tam, kad žmogus būtų sveikesnis. Nu, aišku, nieko mes per prievartą čia į tą vandenį nekišam. Kas pasiruošia, kas nusiteikia, tie prašau su malonu, tai ne vienų metų nesam praleidę. Šios maudynės tarsi treniruotė prieš didįjį panerimą į Baltijos jūrą, kurį ledinį vandenį brenda šimtai sveikuolių. Tiek norėjome jums parodyti šį vakar. Rytoj Švento Valentino diena, tačiau tikriausiai nedėlijos rytoj šalyje numatoma jau pliusinė temperatūra. Apie tai netrukus orų prognozėje. Likite su init.
Vasario 14-oji numatoma be žymesnių kritulių. Šią naktį vietomis tvyros rūkas, susidarys plikledis. Kai kur daugiausia rytiniuose rajonuose silpna lijundra. Temperatūra 1-6 laipsniai šalčio. Dieną vietomis boluos rūkas, rytą kai kur išliks plikledis. Oras šils iki 1-6 laipsnių šilumos.